Labas, šiandien parodysiu, kaip pasigaminti pavlovą. Reikės 4 kiaušinio baltymų ir 220 g cukraus. Suplakame baltymą iki lengvų putų ir tada beriame apie porą šaukštų cukraus. Plakame toliau, kol pajaučiame, kad cukrus ištirpo, tada vėl beriame dalį cukraus ir plakame toliau. Paprastai baltymo plakimo procesas trunka apie 10 minučių. Tad nenusigąskite, jei atrodo, kad cukrus tirpsta nelabai greitai. Kiaušinio baltymą perplakti neįmanoma, tad nepergyvenkit ir apsišarvuokit kantrybę. Pajutę, kad cukrus ištirpo, beriame kitą dalį. Viename iš receptų mačiau, kad cukrų rekomenduojama berti po 1 šaukštą, bet man tai pasirodė per ilgas žaidimas, tai aš beriu iš akies, bet manau, kad kažkur po 2-3 šaukštus. Subėrus paskutinį cukrų išplakame ir tada beriame po 1 arbatinį šaukštelį krakmolo ir acto. Ir plakame dar apie 1-2 minutes. Dabar formuosime pavlovas. Aš sugalvojau, kad darysiu 2 apvales ir kad būtų paprasčiau, ant kepimo popieriaus pasižymiu, kokios formos ir dydžio jas formuoti, kad būtų paprasčiau. Popierių apverčiame, kad nedėtume visos masės ant markerio žymių. Dedame baltymus į kepimo skardą ir formuojame norimą formą. Galite iš visų baltymų formuoti vieną didelį morengą, o jei jums, kaip ir man, patinka dalintis, formuokite 2. Formuojant stenkitės padaryti tokią duobutę, kad kraštai būtų aukščiau nei centras. Taip ant viršaus dedamas kremas ir vaisiai geriau laikysis. Kepame valandą 120 laipsnio karštumo orkaitėje, vėliau sumažiname karštį iki 100 laipsnių ir kepame dar valandą. Iškepus ir kiek atvėsus, atsargiai atskiriame nuo kepimo popieriaus, dedame į lėkštę ir keliaujame ruošti kremą. Kremui reikės 200 g kreminio sūrio, 200 ml grietinėlės ir 2 valgomųjų šaukštų cukraus pudros. Šis kreminis sūris yra vos sūrus ir man pasirodė, kad tai yra puiki atsvara saldžiam morengui. Pradžioje išplakame kreminį sūrį su cukraus pudra ir tik tada pilame grietinėlę. Taip kremas išsiplaks paprasčiau ir netvarkos aplink bus mažiau. Svarbu, kad kreminis sūris ir grietinėlė būtų šalti, tad iki kremo plakimo laikykite šaldytuve, kitaip rizikuojate patirti nesėkmę, grietinėlė gali tiesiog nestandėti. Čia kitaip nei plakant baltymus, svarbu neperplakti, bet taip pat svarbu ir pakankamai išplakti. Kai matote, kad nuo plaktuvo lieka gan standžios bangelės ir jos nesubėga atgal, galite baigti plakti.
O dabar metas konstruoti pačią pavlovą. Dedame kremą, gerai išsklaidome ir nepridedame jo per daug. Kartą nuo per didelio mano dosnumo dalis kremo su vaisiais tiesiog nučiuožė nuo morengo. Tad kremo dedame dosniai, bet ne per daug. Ant kremo dedamas mano visiškas atradimas gaminant pavlovą – citrininis kremas arba kitaip lemon curd, kurios receptu pasidalinsiu neužilgo. Tradicinė pavlova gaminama be jo, tad ir jūs galite drąsiai jo nenaudoti, bet man tai atrodo puikus išsigelbėjimas, kai neturime rūgštesnių vaisių, o norisi kažkokios atsvaros saldžiam morengui. Šį kartą naudosiu nektarinus ir trešnes, bet galite rinktis savo patinkančius arba pagal sezoną tinkančius vaisius ir uogas. Susipjaustom kaip gražiau ar skaniau ir dėliojame ant kremo. Trešnės dedu su kauliukais, nes pastebėjau, kad išdorotos gan greitai paruduoja, o tai nuima keletą grožio ir skonio taškų. Vaisius stengiamės nedėti per arti kraštų, kad laikytųsi savo vietoje, o nevirstų per šonus. Ir štai, pats lengviausias ir vasariškiausias desertas paruoštas. Skanaus!